Sveiki, eteryje Raseinių krašto televizijos žinios ir šiandieną žiniose matysite. Praėjusį savaitgalį Džirona šventė savo 20-metį. Keramikas Gintaras Špokas savo darbais ir vėl džiugino raseiniškius. Raseinių šaltinio pagrindinės mokyklos auklėtiniai sėkmingai skina laurus respublikiniuose konkursuose. Šį penktadienį esate kviečiami parsinešti kalėdas į savo namus. Prieš 20 metų Raseinių rajone įkurta žemės ūkio bendrovė Džirona. Tai viena seniausių pagal veiklos metus įmonių ne tik rajone, bet ir visoje šalyje. Tad ir skaitlingas jubiliejus paminėtas įspūdingai. Netoli Kauno įsikūręs restoranas sulaukė kelių šimtų svečių iš visos Lietuvos. Be įmonės specialistų, darbuotojų, Džironos įmonio grupės įkūrėja sulaukė ir garbių svečių iš sostinės. Seimo pirmininko, būrio seimūnų bei pagrindinio verslo partnerio iš Minsko, Belarus įmonės atstovų. Pradėdamas kalbą, Džironos įkūrėjas juokavo, kad iki kūrė įmonė jie sutarė neprekiaus tik moterimis, ginklais ir narkotikais. Jeigu būtų pasirinkę apdovanoti tiems, kurie pradirbo kartu 5 metus, tai tada iš karto apdovanotumėm visus. Nes jaunesnių tikrai nedaug mes jų turim. O aš dabar išėjau prie šito mikrofono, norėdamas įteikti šitos atminimo dovanas, tai yra laikrodžius, su 20 metų, tai žmogų, kuris 92 metais, kaip ir buvo čia pasakyta istorijoje, šiandieną ko gero negalėtų pasakyti, kodėl jis tai padarė, kad jisai patikėjo tuo metu 25 metų jaunuoliui savo, sakykime, vadovaujamos gamyklos produkcijos už 70 tūkstančių dolerių, tai yra šiais laikais būtų maždaug apie $1 milijoną, patikėjo šiaip savo, jo žodžiu, kad jisai tą produkciją išveš, perdirbs ir po to atsiskaitys. Ir viskas bus teisingai ir sąžiningai. Praktiškai šitą žmogų galima, aš vadinu bent asmeniškai, savo verslo krikštatėviu. Tuo patikėjimu, kada buvo įpareigojimas tikrai atlikti viską sąžiningai. Tai buvo šitas vadinamas rapso verslas, kada man buvo patikėta šitą ir aš ten per 3-4 mėnesius teko susipažinti ir su Baltarusija, ir su Estija, ir taip toliau. Tai ačiū Jonui Kondrotui ir noriu tikrai pakviesti ir įteikti šitą atminimo laikrodį. Norinčių pasveikinti nusidriekė visą eilę. Labas vakaras visiems, gerbiamas Valdemarai, mėla Gražina, gerbiami Seimo nariai, gerbiamas merė, mėlos ponios, garbos ponai. Džiaugiuosi galėdamas dalyvauti jūsų šventėje. Tikrai nuostabi diena, nuostabus įvykis. Jūsų tokiai garbingai grupiai Džirona 20 metų, tai tikrai Lietuvos nepriklausomybės laikotarpiu, tai tikrai didelis amžius, pakankamai ilgas amžius. Tai kalba apie tai, kad jūsų firma yra stabili, dirba gerai ir turi geras perspektyvas. Džiaugiuosi, kad jūsų toks gražus kolektyvas, didelis kolektyvas, jūs sugebat kurti savo grupės istoriją, sugebat susirinkti kartu, sugebat pasidžiaugti savo darbo rezultatais. Aišku, labai svarbu, kad jūs turit puikų vadovą, puikų grupės savininką, kuris sugeba jūs vienyti, sugeba jūs nukreipti teisingą linkmę. Ir kiek girdėjau, praktiškai jūs čia nelabai judat, pastoviai dirbat toje kompanijoje, pastoviai gerinat tos kompanijos rezultatus. Ir tas kolektyvas, tas komandinis jūsų žaidimas duoda labai gerus rezultatus. Įmonės vadovybė ilgamečiams darbuotojams įteikė atminimo laikrodžius.
Vidurnaktį Pakaunės dangų nušvietė salvės fejerverkų. Žemės ūkio bendrovė Džeirana įkurta 1992 metais. 1997 metais Džeirana pradėjo bendradarbiauti su Minsko traktorių gamykla. Šiandien čia žemės ūkio bendrovė, pasak jos įkūrėja, Lietuvoje parduoda daugiausiai žemės ūkio technikos. Saugantys gamtą ir nenorintys savo namų prieš šventes puošti kirstomis eglaitėmis, šį penktadienį galės nemokamai parsinešti eglės šakelę. Raseinių miškų urėdija jau ketvirtus metus dalyvauja aplinkos apsaugos ministerijos ir generalinės miškų urėdijos inicijuojamoje akcijoje Parsineš kalėdas į namus. Dažniausiai artėjant kalėdoms norime namuose turėti šventinę žalias skarę, tačiau pamirštame, kad norėdami suteikti džiaugsmo savo šeimai, mes prisidame prie to, kad miške nukertamas dar vienas medelis. Miškininkai nori atkreipti dėmesį į tai, kad namus galima originaliai papuošti ir eglės šaka, kuri tikrai suteiks tiek pat džiaugsmo, o miškai patirs žymiai mažiau žalos. Vilniuje akcija vyks katedros, rotušės ir Europos aikštėse. Kaune, Kauno rotušės aikštėje prie Kauno rajono savivaldybės. Klaipėdoje teatro aikštėje, Šiauliuose prisikėlimo aikštėje. Tai galėtų parsinešti eglę šakelę, nereikėtų kirsti žaliaskarių eglių, žinoma, skatina bendruomeniškumą, tai yra ir gamtosauginė funkcija. Raseinių miškininkai taip pat prisijungia prie šios akcijas ir gruodžio 21 dieną Žemaičio aikštėje prie savivaldybės rengia akciją Parsineš kalėdas į savo namus, kurios metu bus dalinamos nemokamai eglių šakelės. Kviečiame visus gyventojus ateiti ir parsinešti dalį miškų į savo namus. Dar patikslinkite, kelintą valandą tiksliai atvykti. Žemaičio aikštėje akcija prasidės gruodžio 21 nuo 14 valandos. Taip. Ketvirtą kartą vyksta, sakykite, kiekvienais metais, ar daug ateina žmonių, visgi domisi šią akciją, prasineša glutę šakelės į namus? Domisi šią akciją ir mes atvežtą šakelės išdaliname miesto ir rajono gyventojams. Taip kad mes manome, kad šita akcija jau tampa tradicinė ir ji organizuojama kasmet. Raseinių krašto istorijos muziejuje savo naujus darbus pristatė dailininkas, keramikas Gintaras Špokas. Po 7 metų pertraukos menininkas ir vėl sugrįžo į mūsų kraštą parodyti naujųjų savo darbų. O savo parodą pavadino Vakar, šiandien. Nu, tai yra ne vienų metų darbai, tokie eksperimentai daryti su medžiu, vat, inkrustacijos, keramikos. Bandžiau čia ir metalą pajungti, skulptūrą. Nu, bandymai, bet čia tokie jau iš to vien tik sunku pragyventi. Yra ir kasdieninės duona, kur ten kažką darai, o jau šituos stengiuos laikyti parodom darbus, kad jau iš namų nenoriu išleisti aš jų. Įspūdingų ne tik išskirtinumų, bet ir savo dydžių dirbinių autorius teigia, kad šį kartą jis bandė improvizuoti, maišė keramiką su medžiu. Autorius savo darbus prezentuoja ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Su savo kūryba keramikos jau supažindino Danijos, Lenkijos, Švedijos ir kitų Europos šalių meno mylėtojus. O visi raseiniškiai kviečiami atvykti į muziejų ir pasigražėti neįliniais darbais. Pasibaigė 9-asis informatikos ir informacinių technologijų konkursas Bebras. Varžybos pirmą kartą surengtos 2004 metais Vilniaus universiteto profesorės Valentinos Zagienės iniciatyva. Jos vyko Lietuvoje, Estijoje ir Latvijoje. Kasmet prie šio konkurso prisijungdavo po keletą naujų šalių ir šiemet Bebro konkursas buvo vykdomas jau 27 šalyse. Dalyvavimas įvairiose konkursuose nėra naujiena šaltiniečiams. Raseinių šaltinio pagrindinė mokykla gali didžiuotis, jog čia mokosi tie, kurie garsina šios mokyklos vardą ir pasiekia įspūdingų rezultatų. Tai penktokas Haroldas ir ketvirtokas Šarūnas. Štai Haroldas dalyvavo abiejose konkursuose, kuriuose jums sekasi puikiai. Šį pavasarį kengūros konkurse jis užėmė pirmąją vietą. Na, aš jau lyg ir buvusi mokytoja, jisai dabar penktokas, tačiau tuos didelius rezultatus aukštus jis pasiekė ketvirtoje klasėje. Tai buvo Lietuvos 14 olimpiada, 4-5 klasių matematikos respublikinė olimpiada. Ir Haroldui tikrai labai pasisekė, jis užėmė pirmą vietą respublikoje. Kengūroje taip pat jam gerai sekėsi
Tarp 50 Respublikos geriausių jisai ten buvo, o tai didelis pasiekimas. Rajone, aišku, jisai buvo kengūros konkurse pirmasis. Aš tai turiu pripažinti tiesą, kad viskas tai prasideda nuo šeimos. Ir man didelė laimė, kad aš turėjau tokius gabius mokinius, tame tarpe Haroldą. Ir tikrai noriu pasidžiaugti tėveliais, kurie labai rūpinosi ir Haroldo gebėjimais, kur pamačiau nuo pirmos klasės, kad jis yra be galo gabus, ne tik matematikai ir kitiems dalykams, turėjo labai išvystytą loginį mąstymą. Na, o mano uždavinys buvo tik tai padaryti tai, kad jis nestovėtų vietoje. Parinkti jam tokias užduotis, kad jis galėtų eiti į priekį. Na ir sakykime, būdamas antrokas, jau papildomas užduotis sprendė trečios klasės. Trečiokas ketvirtos klasės. Tai tas toks papildomas darbas ir davė tikrai gerų rezultatų. Na ir kuo labai džiaugiuosi. Šiaip ir kituose konkursuose rajonės dar daug kur yra laimėjęs. Tikrai buvo mano pagalbininkas dešinioji ranka. Labai juo džiaugiuosi. Šis mokinys dalyvavo ne tik kengūros, bet ir bebro konkurse, o dabar kengūros konkursas, kad nemaišytumėm žiūrovų. Kas yra kengūros konkursas, atskirai apie patį? Kengūros konkursas yra tarptautinis konkursas, kuris vyksta visuose moksleivių grupėse, amžiaus grupėse. Ir jie yra irgi vertinami pagal savo amžiaus grupės. Jisai vyksta kiekvienais metais. Na, tai yra matematikos konkursas, uždaviniai paprastai būna, tai yra ne aritmetiniai veiksmai, o dažniausiai tai būna loginiai uždaviniai, kuriuos taip, na, paprastai vidutinių gabumų mokiniui nelabai ir pavyktų gerai išspręsti. Tai būtų toks konkursas. Panašus yra ir šitas konkursas, apie kurį kalbėjau, matematikų konkursas respublikinis. Taip pat tai yra uždaviniai, kuriuos įspręsti jau reikia turėti ypatingų gabumų, ypatingų pasiruošimų, papildomo ne tik tai pamokoje. Turėtų dirbti vaikas ir daugiau. Taip, jisai penktų klasių tarpe užėmė 7 vietą respublikai. Sakyk, noriu tavęs paklausti, tai ar sunku tie dalykai, matematika, informacinės technologijos, ar nelabai to? Nelabai. Patinka? Aha. Tai gal planuoji kažką ateityje, būti gal kokiu matematiku, informatiku? Dar neapsisprendžiau. Dar anksti klausti, taip. Aha. O kaip kiti dalykai sekasi? Gerai. Viskas. Puiku tau. Mhm. Šis penktokas gabus ne tik matematikai, bet ir informacinėms technologijoms. Dalyvavęs bebro konkurse, jis taip pat parodė aukštą lygį. Bebro konkursas iš tikrųjų yra informacinių technologijų konkursas. Mes jį stengiamės vykdyti kiekvienais metais, bet kadangi yra pribota iš tikrųjų kompiuterių skaičius ir labai dideli trikdžiai būna per bebro konkursą, tai serveriai pakimba, tai vaikam tenka iš tikrųjų daug laukti. O reikia visą tą padaryti tarp 8 ir 3 valandos dienos, tai yra pamokų metu, tai ir vaikam pamokos trukdosi. Nu, būtų labai malonu iš tikrųjų, kad tų trikdžių nebeliktų konkurse, bet kadangi tai yra nemokamas turbūt vienintelis konkursas belikęs, tai ir dirba savanoriai iš pašaukimo, didelio finansavimo nėra, tai ko gero teks taip ir gyventi. O kelintą kartą dalyvaujate konkurse? Bijau pamėluoti, dirbu 13 metų mokykloje, tai turbūt, kad 10 metų tikrai dalyvaujam ir labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad visų mokinių rezultatai yra pakankamai svarūs. Didžioji dalis mokinių patenka į rajoną 30-ką, tai iš tikrųjų džiuginantis rezultatai. Ketvirtokas Švarūnas domisi informacinėmis technologijomis, o savo jėgas išmėginęs bebro konkurse užėmė pirmąją vietą. Šarūnas, dalyvaudamas bebro konkurse, laimėjo pirmą vietą Lietuvoje. Tokių mokinių jo amžiaus grupėje buvo 16, jisai vienas iš jų. Buvo galima surinkti 75 taškus, jisai surinko patį maksimumą 75 taškus. Na, vyko į Seimą atsiimti savo apdovanojimo, turėjo ten malonių akimirkų ir atsiėmė šitą apdovanojimą. Kada, sakykite, mokytoja, pastebėjote, kad jau mokinys gabus šitiems dalykams? Šarūnas atsiskleidė nuo pat penkiadienio. Prieš pirmąją klasę mokiniai lanko 5 dienas mokyklėlę. Jau tada jisai pasižymėjo turtingų žodynų, bendrosiomis plačiomis žiniomis, greitų loginių mąstymų, imlumu, žingeidumu. Jis tokių vaikų per metus pasitaiko labai retai. Na, jis ypatingų. Aišku, talentingas vaikas yra pasididžiavimą šeimai, mokyklai, rajonui, tad mes labai džiaugiamės, kad jis pasiekė tokių rezultatų. Paklausus mokinio, nuo kada jis susidomėjo kompiuteriais, jis atsakė, jog seniai. Tiesiog stebėjo vyresnį brolį ir tai pamažu išmoko.
Tau, kiek suprantu, nesunku informacinės technologijos. Visiškai ne. Kartais, jeigu ten reikia kokius dvietainiais skaičiais paverst kitus skaičius ir panašiai. O taip tai visai nesunku. Kada pradėjai domėtis tokiais dalykais? Kada pradėjai mokintis gal? Kada sudomino? Sudomino tai, kai pradėjau matyti, kaip brolis žaidžia su kompiuteriu. Sukūrė man ant vieno tokio žaidimo kaip paskyrą ir aš pradėjau žaisti nuo 3 metų. Tada pradėjau domėtis kompiuteriu ir panašiai. Tai ko gero gal ir ateitis jai pamažu su tai informatika? Nu, nežinau, labiau norėčiau tapti virėjui nei... O čia visai skirtingi dalykai. Ko virėjas taip traukia? Nežinau, patinka gamint. Prašau mamos, kad vis parvežtų produktų kokį nors iš parduotuvės. Informacinių technologijų konkurso idėja gimė 2003 metų vasarą. Lietuvos mokyklose jau daugelį metų gyvuoja kengūros konkursas. Sprendžiamas matematinės užduotis, galvosikai, lavinama mąstysena ir vaizduotė. Panašų konkursą sumanė įgyvendinti ir informacinių technologijų srityje. Kengūra atkeliavo iš Australijos, o prancūzų dėka išpopuliarėjo ir dabar šio konkurso vyksta beveik 40 šalių. Kas žino, gal po kelių metų Lietuva išgarsės kaip bebro konkurso iniciatorė. Mes įsitikinę, kad toks konkursas paskatins ne tik mūsiškius, bet ir kitų šalių vaikus naudotis kompiuteriu mąstant, suvokti modernių technologijų teikiamas galimybes ir įvertinti jų trūkumus. Lietuvoje pirmą kartą informacinių technologijų konkursas Bebras įvyko 2004 metų rudenį. Raseinių šilumos tinklai informuoja. Meteorologinės tarnybos prognozuoja orų atšalimą. Toks temperatūrinis režimas didina riziką šilumos tiekimo patikimumui. Todėl prašome daugiabučių namų gyventojus užsadarinti pusrūsius, per kuriuos eina vamzdynai, uždaryti duris į laiptinės ir pusrūsius, taip pat stebėti vamzdynų būklę, o pastebėjus nutekėjimus operatyviai skambinti į avarinę tarnybą telefonais 52756 Raseinių mieste, Ariogalos mieste telefono numeris 50204, na ir Viduklės miestelėje telefono numeris 775524, bet kuriuo paros metu. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums norėjome parodyti šį kartą. Jūsų dėmesio lauksime jau rytoj, lygiai 18 val.